Kai sniegas tik aukštai kalnuose, temperatūra žiemą pakyla iki 23 laipsnių šilumos, o vandenino bangos skalauja smėlėtą paplūdimį, prie šaltuko tokiu metų laiku pratusiam žmogui artėjančiomis šventėmis gali ir nepakvipti. Visgi jei ne kalėdų dvasia, tai kalėdų karštinė Los Andželė tikrai greitai aplanko. Nes jau artėjant šventėms parduotuvės pradeda dirbti net naktimis. O greitkeliuose tokios eilės, kuriuose automobiliai stovėti ar vos juntamai slinkti, 5-6 juostose gali net kelias valandas. Tiems, kurie ieško kalėdinio kvapo, tinka eglučių prekybos vietos. Eglučių rūšių tie, kad net keišiausius pageidavimus išpildyti lengva. Kokius jūs eglės ieškote? Kažkokios maksimaliai artimos lietuviško meglėmės. Čia iš Oregono, iš panašaus klimato. Čia gal iš Portlendo? Nuo keliasdešimt iki kelių šimtų dolerių kainuojančios eglės iškart pakvimpa sakais ir kalėdomis. Medis įpakuojamas, o vėliau tiesiog pritaisomas prie automobilio stogo ir paruošiamas šventinį kelionį namo. Žiemos pasaka šiltas Los Andželas susikuria temstant, kai ištisi gyvenamų į namų kvartalai užsidega puošmenomis, lemputėmis, judančiais sniego seniais ir kalėdų seneliais. Aptikti galima ir tokių lietuviškų šventinių atributų. O savaip šventes pasitinka ir čia gyvenantys lietuviai. Kūčių renginyje šį kart net keli šimtai tautiečių ir jų artimųjų. Palaimink Dieve, šias kūčių stalo gerybės, kuriomis stiprinsime per šią puotą. Kai mes per savo kūčias namuose, mes su vyru važiuojam pas savo vaikus, kurie gyvena San Francisco, ir mes turim dvi anukytės mažas. Ir jau jas mes išmokinom, kas tas yra ir kaip reikia laužyti ir ką reikia linkėti. Mes kūčių vakarą turim 12 valgių be mėsos, silkės su pomidorais, silkės su svagūnais, silkės su grybom, su grybais, koldūnus su grybais, vinegretas, truputį pakeičiam ir darom shrimp salad. Labai skani silkė, lietuviškai patinkai ta. Ne visur ją gali gauti. Ir visokius burtus lietuviškus pravedam, batus metam į duris pažiūrėti, ar pasiliksim, ar keliausim. Vienu žodžiu, įvairiai, kiek galim lietuviškai. Well, silkės mes valgom ir tradicinius 12 žuvies patiekalus. Kartais reikia ir pridėti sushi, kadangi skaičius pasibaigė. Ir sardinkų dėžutės ir taip toliau. Ir tada naktį bernelių mišes visada mėgstame sueiti kai tamsu su visais, nors čia neturim sniego. Sorry! Įsivaizduojame, kad sniegas yra. Žiūrime televiziją, yra sniegas, kitur sninga, tik tai pas mus saulė šviečia. Mano vyras amerikietis sako, jeigu čia yra 12 apaštalų, tai turbūt tas agonų pienas yra Judas. Paskambino vieną draugę, kuris visuomet ateina pas mus per kalėdos. Ir aš jai skambino, kad jie galėtų padaryti kokią lietuvišką patiekalų, prisidėti prie mūsų. Ir jie bandė padaryti ir buvo kaip košė. Buvo iš tikrųjų nevalgoma. Bet agonų pienas. Agonų pieno, ja, nebuvo valgoma, bet buvo smagu. Tai traditions we keep are probably, as far as the foods, outside of kūčios are more American traditions. But like thankfully my grandmother was a master at making the shalta barshai and the vinaigrette, so that's passed on to me from my mother to me. Čia susirinkę Amerikos lietuviai ne tik prisimena lietuviškas tradicijas, bet ir aukoja lėšas, kurios keliauja sunkiausiai besiverčiantiems Lietuvoje. Vien šiemet Lietuvos dukterų organizacija rėmė 20 globos namų, dienos centrų, šeimų, išsiųsta per 100 bendrai 2000 kg sveriančių krovinių labdaros. Pajamos iš šio renginio padeda Lietuvos našlaičiams ir seneliams. Paskutinio JAV gyventojų surašymo duomenimis valstijose legaliai gyvena beveik 700 tūkstančių lietuvių kilmės žmonių. Tikslesnių duomenų kol kas nėra. Labas Lietuva!